Mėly brangų šiauliečiai, esame advento kelionėje. Visi susitelkę šį laikotarpį patiriame naują gyvenimo žvilgsnį. Žvelgime į tą, kurio mes laukiame visi. Jo laukė Senojo testamento žmonės ir jis atėjo kaip meilės ir gailestingumo dievas. Ir šitame laikotarpyje sušvinta žmonių širdis ir veidai tada, kai žmonės pajunta mylinčią širdį. O Dievas mus be galo myli. Jis taip pamilo žmonės, kad atsiuntė savo sūnų Jėzų Kristų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Tegul šis laikotarpis, kada mes laukiame Kalėdų Kristaus, mus visus suartina, pradžiugina ir pakylėja gerumo, meilės ir tiesos dvasioje. Sėkmės visiems, te laimina jūs Dievas.